tikslas New Yorkas. Niujorko važiuoja 7 valandas. I'm so powerful, I don't need batteries to play, I'm so confident. Krito. I'm unstoppable today, yeah. Viens į rūrą nelenda, 1, 2. Ferrari. Taip lietuvių golą ir prasileido. Gyvųjų lobsterių. Labai geras atidarymo lapelis. We are open. Kiš pirštą tėt. Put finger here. Tai jie turi išpilną. Šiaip jėkinga, kad mes pro duris einam kareliai čia vartą atidaryti. Ir vis tiek einim pro čia. We are open. Labas rytas. Sakė, jeigu dėsi su vandeniu, pizė jie mane. Ir kazė. Ir kazis. Tai dabar į New Jersey keliaus. O čia va jiems yra šalta. Biškai įmečiau šitų. Palauk, maisto tada išimam. Tėvo grybai. Tėvo grybai, silkė iš kažkokios. Lojam. Lojam, kur tėvas eina. Liquor and wine. Taip, čia yra rojus, bet čia party bucket fireballo. Oh man. Čia kaip urmo bazė, karočiai. Šitarčias sandėliai aš noriu gerti. Jie atrodo visas pasaulio alkoholis. 23 baksai toks Captain. Oh yeah. Gal paimti bambalį. Bumble Jamesono. Čia mes kalbame apie tokį dydžio banką. Tėvas sako, kad kainas yra nerealias. Ar ne, tėvai? Nu taip, nu va, 19 baksų. Viskas, svarstam apie šitą džiną. Imam? Imam šitą. Geriu, bet nenori. Kamščiai. Lema, kažkaip tėvas greičiau eina, ne? Vis tiek akinukai prideda šiokio tokio 5 kilometrus kokius. Spydis. Kokias 8 valandas važiuojam kamščių krūvą. Bet tolumoje New York City. Kodėl tiek mašinų? Labas rytas. O, thanks God, it's not me. Gitaristai daromas. Duok man tą kauliuką. Neduos niekam tą kauliuką. Nelabas daug kauliuką. Sveiki. Prieš 3 dienas teliką žiūrėjo. Toliau žiūriu. What's up? So what happened with the Krepšinis? So Krepšinis is now going. Oh, is it? Is the final or? Yeah, this is from Kėdainiai team. O, ja? Žiūrėk, lietukai, kokį laiką rodo. Nevežys? Nevežys. Yeah? Mhm. Nevežys and... Kaip vilkai. Wolf. Wolves. Oh, yeah? Wolves, new team. From where? From Vilnius. New team from a new team. Alytus. Oh, really? Oh, wow, huh? Ai, Alytaus Vulps, jo. Vyrai serga už Nevėžį. Derek. Nevėžys. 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 Yeah. Cici. Ciciukai. Varom į keltuką. Atėjau. Gentlemen's. Yeah. What's up? What's up, Alex? I would love to take a picture, but I don't know how to do that. This one? Okay, guys, where are you? Okay. Kur esat? Okay, guys. Kur esat? Mes esam. Guys, nešnekėkit nesąmonių. Kur plaukėt? New York'ą. Iš kur? Iš New Yorko. Ne, iš New Jersey vyrai plaukia į Manhetaną ir ten svaiks toliau. Viskas, ačiū. Only wrong answer. Plauksiu prie Vilniaus, prie pasakų miesto, kur teka Nereisų žara. Aš lauksiu prie Vilniaus, vilnėjančių Vilniaus, tavęs mano meilė tyra. Nerie, nešlaidaliai. Nenešk tik pro šalį, nenešk mano meilės giliaus. Tik nešk tik pro šalį, viliokia mergelė, plukdykitų ją atgaliaus. Ten yra Madison Square Garden, bet viską apstato ir net nebepanašu į salę. Oh, this tower looks like in Italy. What's the name of that tower? Pisa. What? Pisa. Pisa Tower? Pisa. Pisa or Pisa. I think it's Pisa. Pisa Tower. Tower Pisa. Taigi šiuo metu vyksta vaikščiojimas po New Yorką. Lecha, New Yorkas visada gerai, tiesiog visada gerai. Tik tai blogo oro blogai. New York City boy. Oh, what is this bomb? Tu susuka seka, didelį ar mažą, man tikrai nesvarbu, vis tiek vienodai veža. Covido testas, va, tiesiog, va, tokia palapinė pasidarai ir viskas. Anksčiau ligoninių reikėjo visokių, laboratorijų. Čia yra Madison Square Garden, čia žaidė Mindaugas Kazminkas. Biški žaidė. Tai gerai, kad aš tave turiu. Pupa, pupa. Kada į kalną, vasarą ateina, su krūviamais tai kelionė mes išeinam. Kas su kaimyno, kas su savo valtelę. Žemynų pia, žemynų pia. Vilijampolė, Žaliakalnis, Senamiestis, Šilainiai, aš miestą šį beprotiškai gerbiu. Vilijampolė, Žaliakalnis, Senamiestis, Šilainiai. Ką mąstom apie kabobą? Taip, laikas lysti į metro. Amerikoniškai tai yra subway. Lietuviškai tai yra skylė. Ai, tiesiog peršoka. Derekas tiesiog peršoko. Bet mes gal tiesiog praeinam, ne? Čia yra metro kaip Kėdainiuose autobusas. Kėdainių metro, ar ne? Kėdainių metro. Kažkokį subininį rajoną dabar atėjom. Reikia nueiti į Little Italy. Čia visi rėkia, visi malasi, visi keikiasi. Kažkas subinė. Einam toliau. Taigi, atėjom į Italiją. Little Italiją. We're here. Pas kiniečius tūso nėra. It's corn. for film. Italijoje taip nėra, tai kodėl jie apsimetinėja? Taip, tai visada yra cool New York'e. Vienas dalykas yra keltukai, pavyzdžiui, atvaryti į New Yorką iš New Jersey. Galima su keltu, nereik mašinos čia stovėti kamščiuose ir vargti. Ir va. Tai va, jeigu iš New Jersey, čia mes varėm iš Highlands tokias vietas, tai $7 gal dolerį ar kažkas tokio, pirmyn atgal. Baigėsi turas. Prisisvaigom, pripjovėm grybo, nusišnekėjom. Dabar lendam į kajutką. Laikas į New Jersey. Gerai, vakaro pabaiga baigėsi su Prašiau. Tai toks didelis vežys ir tie. Nu, tai čia ir yra. You don't need what? Plaktukas. Plaktuką? Plaktukas. We don't need plaktukas. Golčiukas, we don't need golčiukas. Golčiukas. Rau, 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 rau. Golčiuko nereikia, ne? Pedik. Jūras prie pedik. Vedam šunį. Einam šuniukų. Einam. Taigi, šiuo metu tęsiasi ekskursija. Ekskursijos dalyviai Sigis Pigis, Aleksas Šmaleksas. Išvažiavame iš Directing the Bell į... Parodyti, kur važiuojam. Į... Philadelphia. Žodžiu, kai pameti protezus, tai sakai... Philadelphia. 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 Oh, shit. Jis turbūt visus, taip. Duok dėvėliukai telefoną. Gerai, muštą čia degalinę atvažiavam. Žia kokia, nice. Ko čia per šlangą? Kaip jis įsistato? O. Labai gerai, jūs sakiau. Va, sėdėm va su. Koks jūsų vardas, priminkit? Filadelfijos. Filadelfijos. Sėdėm va su Filadelfijos. Kažkaip sutapo miestas ir jūsų vardas. Kas mane tikėjo. Nu, matai, mane tėvai, Filadelfijos. Filadelfijos. Kadangi mano senelis dirbo čia, Amerikos lietuvis buvo. Žodžiu. Jau čia eina valgyti. Jau nusišneka, aš cacikiu norėčiau. Atvarėm į Filadelfiją. Čia kažkas Puerto Riko dienos. Šiaip tai labai gerų dainų groja, gal reikia pašazamint. Puerto Rikas švenčia Juodžiai galvoja, what the fuck čia vyksta? Rocky Balbo, akivaizdu, kad gyva legenda. Eilė norinčių nuspotkinti. Einam į eilę. Gal vaiką nustumtis, vis tiek silpnės, bet tėvas bajavesnis. Gal tiesiog pastovėsiu tada. Sveiki. Stovim toliau eilėje jau 5 minutės. Galvojam, čia labai gerą vietą užima. Eilės daugiau nėra paprasčiausiai. Taigi, nusifotkinom prie Rokio. Galiu parodyti nuotrauką. Čia kažkoks iš realių valius. Čia yra Rokio laiptai. Čia dabar kai kurie bėgs žmonės. Kad nebėgs šitas, tai tikrai. Senis guli, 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 šildo pėdų. Ir pirmas štumšt. Iš tikrųjų galima ir lipti. Rokiai. Jėzau, koks čia yra bardakas ir chaoso. Signer. Ką dėjo? Dėl pikšt. Pift. Pirst. Eik ten, išeik. Akylasis tėvas pastebėjo, kad filmas Atgal į ateitį buvo filmuojamas kur? Philadelphia. Reiškia taip, Philadelphia prie rotušės. Ir pastebėjo šis, vat, žmogus. Visur ramstosi sėdės. Atgal į ateitį. Taigi šiuo metu yra goglinama vieta, ar šitas laikrodis buvo filme Atgal į ateitį. Sigai, kokios naujienos? Ateitį, to jos. Pikčiais, ką dėt? Adhal. Žiūrim, tetutės didelės dopsutės. Ne tetutės, o tetutį nufilmuoja. Tetutė, štai, tetutis. Kodėl nereikia nufotkinti? Nu, kas tau yra? Normalus buvai, kai atvažiavai prieš atvažiavimą. O čia gal gali mane vadinti? Negaliu. Kodėl? Šeiminės senas ištrinsime. Nu, tu palauk! Žodžiu taip, Back to the Future, ten, palauk, 1955 žaibas kalė į laikrodį. Hill Valley, California. Tai kur mes? Mes esame Filadelfijoje. Taip, čia Filadelfijoje. Štai kalė visiškai ne į šitą laikrodį. Gerai, o tėvas pagalvojo, kad tai yra šitas. Parodyk. Dėk. Einam į varpą dar pažiūrėti. Tu iš vis normalus. Nieko nevažiuosi. Galim pagalvoti, kad jūs čia rimtai ha, nusijokit, einam. Jau pusantros minutės niekus prifilmavau. Viens prie vieno. Ai, ne. Atsistok biškite. Nu, grinai. Toks tik tai? Pys, aš galvoju, namo dydžio bus varpas. Galvoju, gal didesnis ar ne? Aš galvoju, čia vartalas kažkas. Ta prasme, ant dviračio toks kabaliuoja. Taigi, Filadelfijos nepriklausomybės varpas. Kas čia rajone, mes čia rajone, kas čia rajone, mes čia rajone, kas čia rajone, mes čia rajone, kas čia rajone, mes čia rajone. Nu, tu mane išmokėjai. Signataras. Aš žinau, nuo ko žodis signataras atsiradė. Sigitaras turėtum. Ar įsvaiškiai, gitara taip. Sigitaras. Ne, blema tėvas tokį atskelį. Signataras. Sign. Tu sign, pasirašyt. Pasirašinėtai. A, tu žinojat? Tai gal aš durnas tada. Visą kaip pradėjau. Nušvitautas. Kai diena pasidaro geresnė. Nušvitautas. Kas čia per uraganai? Kas čia vyksta? Čia paranormalu. Ką? Primesi? Welcome to Atlantic City. Nu. Prirūkyta. Aleksai. Rūkai? Lovoj? Nerūkau, niekur, bet... Bet, pažiūrėkit, Atlanto vandeninas. Eik, tu savo, koks juodas audros debesis. Liama, koks debesis. Tu nenumok ranka, jei danguje kol kas sukasi debesis, sukasi debesis. Su Velykom, su šventom. Kaip aistringai sumiksuoji plokšteles. Aš noriu vaiko, vaiko noriu nuo tavęs. Paimk mane didžiai, paimk mane didžiai, paimk mane didžiai, paimk mane. Okay, Sunday. Okay, nice. Dar daugėja liūtų. Ir jie vis loja, duok dar daugiau liūtų. 23 doleriai. Ratatata. Taigi mes dabar vaikštame Atlantic City. Pusė žmonių prasilošia. Va, eina prasilošia. Kur būna rašo, ar norėtum dar padoneitinti ten dolerį? Ne! Bet tai nėra, kad dabar yra sirena, kad reiktų išeiti iš čia. Galiu pasakyti trumpą, bet gerą. Kas prapisa, niekas niekada apie tai nekalba. Tai nenori apie tai kalbėti. Jei neuždarykit, aš irgi norėčiau. I'm sorry, I think you're an employee. I look like an employee? Right. Labas rytas. Tai žinok, tėt reikės knygą palikti, o dėt būti alka, žinok. Knygą palikam, džekelių dedam čia. Gerai aukštai. Atrodo, 38, 50, wow. Prasideda nuo 30. Tai va, einam pas Loretą. Čia mes taip ruletę vadinam. Ir nuo ryto ta pati dainelė. Yes, spinus gal. Dabar privažiavo su sunkia svoria technika. Čia tokia yra naujovė. Anksčiau duodavo gėrimus. Tiesiog, kai susistabdai, po to užsisakai gėrimą, o dabar turi pralošti, užsipildo 100% ir užsisakai gėrimą tik tais po to. Taigi keliaujame prie drink category. Popular drink. Mažoka. Mažoka. 3 dolerius. Nu, atsiprašau. Kokia jūsų nuomonė apie šitą žaidimą? Rytas pasirodo pramogų sostinėje buvo pralošta. Kiek? Atiek. Gražiai. Dabar, kai kadangi pinigų jau nebeturim, tai einam gamtą pasigrožėti. Gamtą pasigrožėti nieko nekainuoja, ar ne? Nekainuoja. Aš tai išlošiau, ką aš žinau. Kiek išlošiai? Eurą tam. Kaip tėvas pasakytų, o kasgi ten už Atlanto? Nu, tėvas galvoja, kad už Atlanto yra Amerika. O pasaulio visas lėpdama, tyliai paslapti, ten giliai, ten kažkur. Sveiki. Viską pralošėm, pats laikas. Viską mes laimėjome. Laimėjo dolerį pėm. Tėvas pratakėjo. Taip atrodo... Next time bus 15 dolerių. Taip atrodo Atlantic City, iš esmės, pagal Lietuvą palyginti ir šventoji, taip? Taip. Taip atrodo išėjęs iš kazino. Ne šiaip tai kazino, kazino, kazino. Nuleidžiu rankas, aš krentu žemyn. Mano veidas į žemę smenga gilyn. Atostogau, pramogau ir ištikau. Ir namoku pailsiau, diskotekų išsikrau. Atostogau, pramogau ir ištikau. Atlantic City važiuoti kokias 8 valandas su sustojimais. Dar daugiau. Jūs pastoviai kamščiai, karočiui. Belia kur. Nu, tai ką. Puikiai. Vakar 10 valandų važiavom. Nu gerai, 9. Nu gerai, gal 8. Labas rytas. Dikitas. Bum. O tėvas siurbė. Tvarko. Gerai, eina valgiai. Yes. Ką čia valgai? Ne, o kitas klausimas, ką čia giri? Šiandien reikia namo važiuoti. Šūdas. Kaip krikščionis katalikas. Žodžiu, laikas šutinti namo gavosi 5,5 dienos gal. Kaip Amerikai, tai tikrai trumpokai. Ypač kai skrendi 2-3 dienas, taip kartu sudėjus. Tai va, bet iš tikrųjų tai blemba ir kalbom ir Portlande, ir New Jersey, ir New York'e, ir Atlantic City, ir Philadelphijoje, ir va. Tai žodžiu, kaip ir 5-6 dienas tikrai daug apžiūrėta, belekiek privažiuota. Tempiam tėvą į Lietuvą, nes jisai sakė labiausiai pasilgo Kėdainių. Nori Kėdainių žmogus. Jau sėdi kokį pusvalandį mašinai, nes mes kaip visada su mama vėluojam. Jau vėluojam. Reikia ruostą važiuoti, bet gal reikia su tėvelio apsirengti kažkaip. Apsirengti gal reiktų tėvų liumbai. Einam. Drabužį. Mes laimėjom. O ką jūs laimėjot? Palauk, stop. O ką jūs? Ai, laimėsit? Ai, laimėsit. A, aš galvau, jūs laimėjot kažką. Nes Sigas nukosėjo mano džem. Užsisek. Oh, yeah. Užsidėk kapišoną. Kapišoną užsidėk. Space Jam. Oh, yeah. Tokius, jisai... O, posūkio, tai geriausia pilna. Nice. Irgi šia tokiais dabar. Butautų dvaro. Važiuot namo jau posūkio. Namo važiuot. Susikrovėm daiktus, va maišą pasiėmėm, ką prisipirkom ir vieną palikom bagažinoj. Biostano oros. Lema kaip trumpai, kodėl reikia išvažiuot? Kodėl? Tėvas nesukės, nes verkia. Va. Nu, būtume palikę, ne, Sigai? Vos nepalikom telkinių. Vasėlį nepatenktas klientas. Saliut. Rašė taip. Alutis 1,10, kitas 9. Tu susimokėt 2,4. Amerika tai ta nesąmonė, kur atrodo, kaip ateina vaikutis į parduotuvę su krapštės doleriuką ir kainuoja visgi doleris, 15. Tai būtų parašytų, kaip depozitą kainuoja 10, plus dar 2, dar 10. Va, piktinasi žmogus Amerika, atvažiavo Amerika, piktas visus. Džiorginės. Gitaros sėdė. Bliava, tas play oro linijos toks Ryanieras iš esmės. Tai aišku gerai tik tai, kad iš Bostono į Islandiją 4,5 valandas skrenda. Tai tas dar tokia pusė dešos, reiktų 8 įdėti, nusišauti iš karto. Dar į Kopenhagą dar tas vaikas klykė. Dar į Kopenhagą gal 3,5 valandas, man atrodo. Žodžiu, dar šiknį niešti. Gal spalinukų prisigavau. Geras tiltas. Grįžom su Aleksiuku. Bye bye. Bye bye. Bye bye. FIFA World Cup Trophy Tour. Taigi iš Bostono į Islandiją buvo 4,5 valandas skrydis. Iš Oteveliumpas, iš Islandijos į Kopenhagą 3 valandas skrydis. Viskas labai gerai, tik tai vat, kad nesutampa, kad dar galima būtų į Kauną grįžti tuo pat metu, nes atskrenda 11:20. O į Kauną išskrenda 11:30. Todėl su teveliumbu, kuris naudojasi važiuojančių tuo chuiniu, reiškia, būsim Kopenhagoje visą dieną. Labas rytas. Atrodo, kad aš kokiai kosminiai stotį, NASOI arba mažiškai kokiai kitokiai. Šiaip, žinot, kas įdomiausia, galima stebėti, ką žmonės veikia va ofise. Geria kavutė, kiti dar netėja į darbą, o jie gali stebėti, kad aš stoviu čia su triusikais. Lygu. Žodžiu, čia yra tokia kajutka, 1, 2, 3, 4, 5, 6 lovos, ėmiau dvivietį ir davė 6, norėjau pasakyti, ėmiau dvivietį, davė 6 lovos, bet sakė, nieks neteis. Kopenhaga, super vietelė, galiu pasakyti, pavadinimas Steel House, vogti namą. Nu! Valgysim dešrytę, valgysim duonytę, Kopenhagos oro uoste su pomidoriukais. Pradėjom ten ir baigiam, Kopenhagos oro uostas, gėrim tai ten, bet dabar valgome čia. Žmonės kalba, kad daknisau tėvą. Be nuotaikos žmogus pastoviai taip daro. Papasakosiu, kur visos šitos kelionės bairis. Tėvas, aišku, niekada neskristų į Ameriką, arba tam jau ruošiasi 15 metų, bet niekaip neišeina. Tiesiog sugalvojau jį išdurti kaip vaiką, sakiau, kad skrendam kažkur ten į pležiuką. Nesakiau, kad Europoje, bet, nu, žodžiu, pasiim tiesiog lavkės ir varom. Nu, ir realiai nuvažiavome į Ameriką. Kitas dalykas, bilietą pirkau dieną prieš skrydį. Nors jam buvau užsiminęs prieš kokią savaitę, kad kažkur varysim, bet bilietą patį nusipirkau dieną prieš skrydį, apie 307 eurų galbūt kainavo pirmin atgal. Tai žodžiu, tai kaip dieną prieš skrydį, tai visai čia visai papigiai gavosi. Patelė lankuoti, kostiumas švarus, Amerikonas grįžos.